toks įspūdis, kad pirmą rungtynių pusę susiklostė lengviau, nei tikėjotės. Trumpas komentaras apie rungtynę. Taip, pataikėme savo metimus, davėme tą tempą, nors mūsų buvo ir mažiau, esam praradę keletą žaidėjų, bet kažkaip galbūt geras mūsų fizinio parengimo trenerio darbas, atlaikėm jų tempą, davėm dar savo toną ir pabėgom pirmai pusėj. Treneris davė progų pasireikšti ir jaunimui, šiame susitikime turbūt tai leido į rezultatas, pats sužaidė 36 minučių. Trumpas komentaras. Ir Edvinas yra susitraumavęs, esame praradę Laimoną čia keletą dienų, tai reikėjo kamšyti skilės, treneris pasitikėjo, dėkoju jam už tai ir padėjau tuo, kuo galėjau. Kaip atstatys jėgas iki pirmąją? Žinau, planuoju grįžti dabar pas mamą. Mama padarys kažką maisto, linkėjimus mamai ir taip ir atsigausim.